Oficialus Sūrskio pareiškimas. Kariuomenė turi būti atskirta nuo valstybės taip, kaip nuo valstybės yra atskirta bažnyčia. Kaip atskirta? Kariuomenė per daug kišasi į Lietuvos ekonomiką. Pradžioj bandė supirkti sklypus Žemaitijoje, o dabar statys karinį miestelį Šiauliuose. O tai kas čia blogai? Papildomas konkurentas nekilnojamo turto sektoriui. To Juozo Vitkaus inžinierinis batalionas net Kaušpėdo architektus be darbo paliks. Nu ką, kamermen? Koks tu kamermen, operator paprastas matos, kad Šiauliuose esam? Supratau. Tai ir pradėkime. Sveiki! Tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Kaip matote, visur esame Šiauliuose. Ir mes girdėjome, kad Šiauliuose ketinama statyti karinį miestelį. Apie tai mes norėtume pakalbėti su kokiu nors šiauliečiu. Na štai, nežengėme tik tai 4 didelių žingsnių ir sutikome šiaulietį. Taigi, ar girdėjote, kad Šiauliuose bus statomas karinis miestelis? Nu tai aš ką girdėjau, privėt. Nu, liūdna žinia, gali pasakyti. Viskas, Šiauliai neatsilaikė prieš NATO. Aš gali pasakyti, žinau, kaip čia vis prasidėjo. Nu, iš pradžių jie atvažiavo į vieną viešbutuką, paskui į antrą viešbutuką, paskui į trečią. O dabar viskas, statos savo karinį miestelį. Nu, vsio, galim sakyti, kad Šiauliai dalinsis į dvi dalis, pietins į karins. O kodėl jūs sakot, kad čia yra bloga žinia? Nu jo, neatsilaikėm. Anksčiau NATO kareivukai, kai atvarydavo į barą, turėdavo elgtis kukliai. Akytės nuleist, prie mergikių nelyst, arba kitaip, vo. Bet dabar vaikšta drąsus nebė, nei Šiaulių bachuriukų, nei jų įrankiukų. Atleiskit, labai nepatogu su kaukė. Nu, aš tai pripratęs, suprant, pusę jaunystės su kaukė varinėjau, o ypač, kai Šiauliuose tos kamerikės atsirado. Kokios kamerikės čia, stebėjimo kamerikės? A tai ne, sėdėjimą. Na, tai kągi grįžkime prie karinio miestelio. Nu juo, įveikia mumis kaip kokius indeicus, ta kariuomenė. Actekai neatstovėjo savo civilizacijos. Mes irgi neatstovėjom Šiaulių civilizacijos. Užsieniečiai užnešė čia visokių durnų madų, kurios pakirta šiauliečia sielą. Dabar pavaikščiuk po Šiaulius. Nepamatysi nei vieną bachriuką, nei su treningiukais, nei su lakuotais batukais. Nu, taigi vsio, simkių suvartuojam skrita kokį 20 kartų, nu. Ir beisbolo lazdos dabar gan retas reiškinys. Nu jo, čia jau visks pavelts. Čia kaip indeica karo plunksnikės, supranti? Čia dabar tik etnologijos muziejai visks. Čia Šiaulių bachriukai yra kaip kokie baltieji raganosiai, sparčiausiai nykstanti rūšis. Apie mumis kmita jau knygas rašo, girdi. Nu, ne šiaip knygas, o kronikas, kaip apie senovės kunigaikščius. Ai, tikrai, taigi ir spektaklis yra apie pietinę kronikas. Nu jo, su kultūrūrina šiauliečių bachuriuks. Liūdna. Aš pats mačiau, kaip mano draugeliai grin šiauliečiai iš gegužių, gitarių, pabalių, palūžą. Persėda iš golfiukų į Nissans. Ir kas dėl to kalts? Nu kariuomenė, į NATO. Nu jo, NATO pajėgų bijo net Rusija, tai čia nieko nuostabaus, kad šiauliečiai neatsilaikė. Nu baig, būtume atsilaikę, bet NATO vis siūsdavo naujus į naujus tuos bachuriukus. Nu, būna Belgai atvaro tie piločiukai, biškiuką apdaužai, pamokai, tai jie ramesnį pasidaro. Tada staiga pakeič į Ispans. Prakaituoji biškiuką, kol tos iglesijus nuo panykių atmuši. Žiūrėk jau, amerikonai per bulvarą varą su kokokolkiam gurkšniodami. Nu. Na, tai pažinot pasaulį, net neišvažiavę iš namų? Nu, nėra, kad taip nebūtumėm išvažiavę iš namų. Mes irgi susimesdavom į greitąją reagavimą būriuks ir išvarydavom į misijas į Norgijai, Londijai, Airijai. Mano pusė klasiokų taip niekad ir negrįžo. Gal net pilietybės ten pasiėmė, ko žinau, nu. Na, tai jau rašytojas Kmita galėtų gal ir tęsinį rašyti. Parašė apie Šiaulių civilizacijos pradžią, tai dabar galėtų rašyti apie Šiaulių civilizacijos pabaigą. Bet gal vis tik pakils Šiaulių bachuriukai iš užmaršties? Nu juo, susibėgam da kartais, ane, tik tais vasarą, į tai biški ramiai, nu, nes nebėr to polėkė, į tuos jėgos, va man irgi biški petukas, kaut salerį, pamaučiu, supranti, jautri viečykė. Galim tik vaikas į jaunąją kartą pamokyti mūsų tradicijai, supranti, bet ką jiem neįdomu, Grand Thief Auto jiems ant kompa daug įdomiau, negu iš tikrųjų nuvaryt prie audinės silkės į tą magiją ištraukti, supranti, kaip mūsų laikais, nu. Bet žinokit, gerai jūs sakot, šiauliečiai
panašiai kaip indėnai. Liko tik, kaip sakant, turistinė pakazūcha, kaip pietinio rezervatuose. Nu jo, net bahurs girdi, barns. Ir tas pradėjo prisiminimais tik telikė dalinti, visio supranti. Taigi anksčiau kiečiausias mies Šiaulį buvo, supranti. A dabar tik tais arčiausias Akropolis nuo Naisių. Ir viskas. Jo, nu bet gal taip gimsta nauja miesto tapatybė? Nu kokia tapatybė, klausyk, kas dabar bus tie Šiaulį? Nu, Panevėžys su kareivyne. Nu, taigi praktiškai senųjų Šiaulių lika tik tais Vėduks per geležinkelį. Į datas, Virgis, Stakiens, netruokis su silkiniu, į tiek švariai Šiaulių, supranti. Nu gerai, viskas nebefilmu, girdės, susigraudinau biškį, davai jį varau. Jo, na va, štai tokios nuotaikos Šiauliuose dėl karinio miestelio. Kągi, tarp jūsų buvo laida, tarp mūsų mergaičių. Viskas, operator, grįžtam greičiau į studiją, nes aš ausis nušalau.